aš galėjau būti liekna, graži, gyventi su turtingu princu pilyje ir nieko nesirūpinti, o gyvenu su žaliu orku, Šreku, pelkėje. Ar gerai suprantu, kad jūs gailitės, kad jūs būtent pasirinkote šį partnerį ir dar jį kaltinate dėl visų jūsų emocijų, princesė? Nu ne, aš nekaltinu. Taip, Šrekas nėra turtingas tas princas, jis paprastas. Mėgsta skaniai pavalgyti, leidžia savo ir atsiraukti prie stalo. Tada norėčiau sužinoti, kas jūsų konkrečiai šito situacijai netenkina. Viskas mane tenkina. Tiesiog aš žiūriu į kitas pasakas, į tas princesės, kurios visas lieknas, gražios, išsipūstė, vaikšto į savo tos balius. Ir mane tai erzina. Ar gerai suprantu, kad jūs realiai lyginate save su jomis ir norėtumėte būti kaip jos? Oi ne, nenoriu aš būti jų vietose. Tos princesės greičiausiai nei turi nei savo balsą, nei teisės kažką spręsti savarankiškai. Tiesiog išlaikytinis. O aš noriu būti laisva ir su Šreku aš turiu teisę pasakyti, ką noriu, daryti, ką noriu, užsiimti, ką noriu. Mes galim prie stalo su juo ir prisėsti ir atsiraugoti, mes galim ir pasižvengti ir daryti visokias nesąmonės. Aš galiu būti savimi, visokia ir tuo nesigėdinti ir nevadinti ir save princesė. Bet jaučiate, kad netitinkate standartų dėl kūno, dėl normų ar dėl dar kažko? Na, gaunasi taip. Aš nepriemu savo kūno. Galėčiau būti ir lieknesnė. Gerai, Fiona. Kviečiu jūs susimerkti ir pažiūrėti, iš kur kyla ši programa.